Papuolė ir tą promalūko plastiką. Jis irgi labai tikrai. Aš nežinau, račiuk, kažkada atveju norėsi pradėti, bet tau nepavyksi. Nu. Kiek netikės tai? Be ketvytė. O va, čia apsipirka būtų. Gal laimė kartu čia gal. Lė, duos iš karto. Nu tai turi eiti. Jevoli. O dabar gerai? Dabar gerai. Kurį kandidatą balsavo?
Pirmiausia, atsakysiu klausimą, kodėl nesišypsau. Todėl, kad labai rimta situacija Lietuvoje. Gali būti išrinktas banko atstovas ir tęstis tas turtinės nelygybės klistėjimas kaip iki šiol. Aš balsavau ne už save, aš balsavau už kitą kandidatą ir raginu visus Lietuvos piliečius pasilikti lygiai kaip taip pat. Aš atsiprašau savo rėmėjų, savo balsuotojų, kurie rinko parašus, aš jiems labai dėkingas, bet gerbėmėjai. Ir kartu kreipiuosi ir į kitų kandidatų, kurių reitingai yra mažesni rinkėjus. Mes dabar turime aukotis, mes turime balsuoti ne už savo kandidatus, mano rėmėjai balsuokit ne už mane. Mes turim balsuoti už viešą interesą ginančius kandidatus. Mes turim balsuoti taip, kad neišeitų bankininkų atstovas į antrą turą. Tai už ką balsavot? Aš balsavau remdamasis Lietuvos centro partijos vertybėmis, kurias pirmasis suformulavo amžinatilsį Romualdas Ozolas. Tom vertybėm labiausiai atitinka Arvydas Juozaitis ir Saulius Skvernelis. Arvydas Juozaitis kaip sąjūdžio vienas iš kūrėjų, Saulius Skvernelis kaip žmogus, kuris pirmą kartą Lietuvos istorijoje išlaisvino dalį sodros ir dalį valstybės pinigų nuo privačių pensijų fondų, kurie nusiaubė Lietuvos biudžetą ir taip mažino galimybę žmonėm gauti didelės pensijas. Taip pat aš Saulius Skvernelio sudėkingas už tai, kad jisai inicijavo kartu su valdančia dauguma, kurios tuo metu aš buvau dalimi, vaiko pinigus. Taigi šitie du žmonės yra arčiausiai tų vertybių, kuriamis aš tikiu, ir raginu žmonės elgtis kaip aš. Kurį pasirinko? Balsavimas yra slaptas. Savo vertybinės nuostatas aš pranešiu. Aš viską paaiškinau. Balsavimas yra slaptas, būtų netiška, nesąžininga įstatymų ir piliečių atžvilgių pasakyti, už ką konkrečiai aš balsavau. Aš pasakiau, kokias vertybės yra arčiausios man ir aš raginu žmonės balsuoti pagal vertybės. Nebalsuokit už skalbimo miltelių stiliaus bankų pinigai sukurtą reklamą. Bet už vakar sakėte, kad jūs atsitrauksite, tik jeigu atsitrauks Mindaugas Puidokas, bet jis neatsitraukė. Aš apgailestauju, kad Mindaugas Puidokas, Valentinas Mazuronis kol kas neatsitraukia, bet aš dar turiu vilties, kad šių penktadienio debatų metu vakare galbūt jie tą žingsnį padarys ir taip sutrukdys bankininkų atstovų išeiti į antrą turą. Ką pasakytumėte tiems rinkėjams, kurie už jus jau balsavo? Aukokitės, aukokitės savo jausmus geresniai Lietuvai, nes jeigu jūs pyksit ant manęs, tai laimės banko atstovas ir jūs būsite vėl toje pačioje Lietuvoje, kokia yra iki šiol. Tai yra mažų pajamų, mažų algų valstybė. Netikėkit bankų pažadais, netikėkit bankų kandidato. Bet ar jūs jų neapgavote? Aš žadėjau išvaduoti Lietuvą iš mažų algų, mažų pensijų politikos. Jeigu banko atstovas bus išrinktas į antrą turą, jis taps prezidentu, tai aš negalėsiu jų apginti nei tų, kurie už mane jau dabar balsavo, nei tų, kurie ruošiasi balsuoti už mane. Taigi dar kartą raginu, balsuokite pagal vertybinius įstikinimus, nebalsuokite už dantų pasto stiliaus reklamą sukauptą nežinia kokiais pinigais. Tai jūs raginate balsuoti už atstovų Skvernelį arba Arvydą Juozaitį? Labiausiai atitinka mano vertybė Arvydas Juozaitis ir Saulius Skvernelis. Bet jūs tik vieną pasirinkote. Ar duiksikus padėt? Ne, negalima. Negalima. Ar už save? Aš ne, jokių būdų aš nebalsau už save ir raginu savo rėmėjus, nebalsuok už mane. Balsuokim taip, kad neišėjtų banko atstovas. Kaip balsavot referendumą? Referendumas ir balsau už tai, kad Seimas būtų sumažintas, nes valdžia turi pradėti diržų veržimąsi nuo savęs. Ir taip pat balsau be abejo už dvigubą pilietybę, nes tie lietuviai, kurie paliko Lietuvą, yra nekalti, kad valdžia mažino jiems algas, kurios buvo mažesnės negu kaiminėse valstybėse, nors jų ekonominė galia kaiminų tokia pati. Ir jie buvo priversti emigruoti, tai mes turime atiduoti duoklę, mes turime gelbėti tos žmonės. Dvigubą pilietybę yra nedidelės skolos grąžinimas. Arvydas Juozaitis už dvigubą pilietybę nepasisako, tai gal už jį nebalsavo? Neturi būti 100% sutapimas tarp kandidato ar apskritai tarp žmonių. Aš dar kartą pakartosiu, mano vertybėms ir Lietuvos centro partijos vertybėms labiausiai artimas yra Arvydas Juozaitis ir Saulius Skvernelis.